Aš esu Priscila Sitieniai. Man 94 metai. Einu į 5 klasę. Po Cezario apdovanojimą pelniusio filmo pakeliui į mokyklą. Kiek bus 4 padauginti iš 3? 30? Neprigirdžiu. Paskalis Plisonas pristato naują filmą. Vaikystėje rūpinausi gyvuliais. Nežinojau, kaip svarbu lankyti mokyklą. 10 × 10. 100. Taip, 100. Puiku. Noriu išlaikyti egzaminą. Per daug jaunų mamų yra priverstos mesti mokyklą. Pastatysime naują bendrabutį. Daug didesnį. Tilps daugybė naujų mergaičių. Man nepatinka, kad statybos juda vėžlio greičiu. Atsigriepsime už prarastą laiką. Jis nemiegu. Negogo. Neteisingai. Aš neprimatau. Kaip išlaikysi egzaminą? Pažadėjai, kad baigsi mokyklą? Žinau, kad pati to nori. Vaikai myli tave. Jie nori matyti tave mokykloje. Išvyskite neįtikėtiną istoriją. Žmonių mentalitetas keičiasi. Tiesa, apie seniausią pasaulio mokinę. Siekite žinių. Išsilavinimas bus jūsų turtas. Ir aš norėčiau lankyti mokyklą. Didžiuojuosi tavimi, močiute. Paskalio Plisono filmas Gogo. Apsivilkusi šią uniformą, tampu kažkuo daugiau nei paprasta senutė iš kaimo. Tiesa, greitai kinuose.